kaip čia viskas atrodo. Švartovai tvarkoj. Biškį paplyšė kažkas tai. Bet principe viskas atrodo neblogai. Oho, kad apaugo. Bet čia va kiek apaugo šitas maišas. Paskui mes jį ištrauksim, matai? O šiaip dugnas, jaučiu, gali irgi būti apaugęs biškučiuką. Bet ir šalta. Bet vėsų laukia 10 laipsnių. Opa, opa. Opa, opa. O, o. Laivelis. O. Jau pasilgau laivelio. Reikės dabar nuimti visą šitą tentą. Visus šitus sunkumus, kurie laiko jį. Ir nuo kažko tai pradėti. Pirmiausia, tai daiktus reikės susinešti visus čia. Vat. Lendam į laivelį, lipam. Opa. Opa. Vaizdas. Tentas nesuplyšęs, ne, viskas tvarkoja. O, čiučiut, bet gerai atlaikė, neprakiuro. Nes čia trynės iškrito, aišku, kažkas atsilaisvino. Čia filtras turi būt. Viskas tvarkoja. Ir dabar, o, testeris. Na ką, eisim į vidų. Oi, tas kvapas. Su nostalgija. Na, kaip čia viskas atrodo. Bet sausa drėgmės visiškai nesijaučia. Viskas techniškai, kaip buvo, taip ir yra sausa, gražu. Jo, nu ką, kiek rodo akumuliatorius. Žiūrim. 11.3. Kaip ir turėtų būti neblogai. Pabandykim įsijungti degimus. Opa. Opa. Na, įsijung šviesą ar ne? O, veikia. Puikiai. Viskas puikiai. Aha. Čia kažko tai neveikia. O čia? Ir čia neveikia. Vienas. Nu, po. Ai. O. Nu, žinokit, pasaka. Super. Darbo laukia nemažai dabar. Viską sutvarkyt, nuimt. Pavargsim visą dienelę. Ką pirmiausia dabar padarysim? Tai nuimsim šitą tentą, kad galėtume viską gražiai susinešti iš mašinos, tą, ką atsivežėm į laivą. Iš tikro, laive nemažai visko likę nuo praeitų metų, tai vėl apsisuko metų sezono ciklas ir vėl mes čia Norvegijoje, šito įlankui, kur žiemojo laivelis. Ir jau jums ruošiu po trupučiuką turinio. O, gerai apaugęs.
pusvalandis ir vaizdelis štai va toks. Čia žieminis tentas, laivelis, kuris buvo paliktas. Nu ir va. Ir po biškutį tvarkome savo. Svarbu, nusėmėm, pasidarėm vietos, kur susinešti viską, atsilaisvinom. O, iškart laivę šviesiau. Živilė peržiūrėjo praeitų metų. Pusę išmestim čia jau. Ką išmest, ką neišmest. Taip. Gal ką atiduot. Jo, dvendinuko, dėja, bet nėra. Va, viskas sudėta. Einu dar prafilmuoju greitai. Vengi dabar yra šviesu. Viskas labai puikiai peržiūrėjo, žinokit, knygos. Sausos. Knygos sausos. Visiškai. Ta prasme. Visur sausa. Jokio pelėsiuko. Nieko. Tiesiog pasaka, žinokit. Pasakėlė. Visur sausa, nemenkiausio kondensato. Absoliučiai laivas buvo. Dėl to, kad šiek tiek buvo padaryta mikroventiliacija. Nei prilygio į vidų. Nieko. Tentukas uždėtas. Super. Taip reikia, kad laivai žiemotų, kad jie galėtų kvėpuoti, kad nesikauptų drėgmė ir panašiai. Na, o dabar vėjas taip nutilo šiek tiek ir iš karto daug šilčiau. Kartais papučia tai taip žvarboka, bet principe viskas neblogai. Tęsiam darbus. Labai svarbu, reik variklį dabar pasižiūrėti iš karto. Kaip čia vaizdas. Simsim čia viską. Reik patikrinti tepalus. Tepalus reik patikrinti. Aha, kažkas pabėgė biškučiuką. Dabar taip, rankšluosčio kokio. Reik patikrinti tepalą. Prieš žiemą pakeičiau. Prieš žiemą pakeičiau. Perfekto. Gerai, vadinasi, kiekis geras. Taip, dabar galim viską sujungti. Opa. Radio ryšys mūsų. O, biškį jau. Kuro pilnas bakas. Gerai. Aha, per čia. Mes tvarkiam varikliuką pernai. Plauk, o ką? O kur popierius? Aha, supratau, gerai. Bandom kurt variklį. Po žiemos pažiūrėsim, kaip užsives. Akumuliatorius kaip ir geras, lygtais atrodo, buvo atjungtas nuo laidų viską. Tepalo yra, visko yra. Aha. Nenori. Gerai, gerai, gerai. Ai, čia neužsivedė, noriu pasakyti. Uh-huh. Tu nieko. Iš pirmą kartą negrebė. Padėkimo gal ilgiau palaikyti. Gal gazuką. Mhm. Nenori. Nenori kurtis kažko tai. Gal reik prasukti su to raktu. Tai aišku, kaip čia užsikursi, jeigu išjungta. Degimai visi. Ne? Nežinau.
filmuot, kad užkūrėt, bet užkūrėt. Iš naujo Kestutį. Ką? Iškart laivas. Viskas. Duok, svarbiausia dabar pila. Pila viską, pila. Yra aušinamas vandeniu. Va, reikia iš karto stebėti, ar aušinam, ar prateka. Viskas liuksovai. Nu, super. Biški čia užsenaravinės buvo, bet davėm congo. Visko ir dabar liuks. Ten laisvas, tegul prasidirba varikliukas. Jau visą žiemą miegojo. Laukia kelionės turbūt. Laivas buvo per žiemą. Dabar padariau, pririšau GoPro kamerą. Ir leisim, žiūrėsim dugną. Šiaip ganėtinai, sakyčiau ganėtinai, vanduo skaidrus. Gal reikėtų pasivaryti dar kažkur arčiau kranto, bet manau, kad ir taip užteks, paleisim, pasižiūrėsim. Šiek tiek matosi, labai labai nedaug apaugę. Gal prasimuštume, nereikėtų kelt laivo. Tyku, ramu. O, tyku, ramu. Leisim keliuose vietose. Dar pernai metų provizijos. Žiūrėkit, aliejaus turim, kiek mes čia visokio maisto. Skanių jūros gėrybių, riešutų, košės. O čia dar kas, 2003, 5-17. Lašiniai. Lašiniai? Nu, kažin kaip jį čia jį atrodo, marinuoti šitaip. Kažkokį tai. Oi. Čia 2003-05-09. Irgi kažkas tai. Turėtų būti geri, viską suvalgysim. Konservėlių turim, riešutukų, makaronų, o čia ir kepenėlių, lazanijų, čipsų. Nu, čia konservų, tai jau dibadu nemirsim. Šerniukas, lašiniai, dar noriu pasižiūrėti. Jo, šerniena, viskas ok. Tiks lašiniai pernai metų. Nu, kas jam nieko. Puikiausi lašiniai. Čia nežinau kas. Irgi lašiniai. Gal lašiniai, negaliu atsakyti. O! Vytinta mėsytė pernai metų. Tai gal pasidarom? Bet čia kaip kaulas bus, jau kieta, kieta. Gerai, puikiai. Tuniukas. O, bet ne, tai čia praktiškai galėjom net nesivežtos provizijos. O. Kas tuose ten yra? Žiūrėk, gerai. Ai, čia mamos lašiniai, taip, taip, taip. Lašiakai. Labai puiku. Puiku. Valgysiu. Vienu žodžiu. Maisto per akis. Būrį išsikėlėm. Eisim dabar sekančią būrę kelt. Darbai po biškį vyksta. Dabar poliarinė diena. Tai laiko turim pakankamai. Dirbsim, kol viską susinešim iš mašinos į laivą ir susikelsim visas būrės. Dingo tik tai toksai, kur būrės prilaiko iš vieno šono. Tai dabar ta būrė tai labai nelabai gražiai sukrenta, bet nieko, kažką tai sugalvosim. Tai va, šiaip viskas neblogai. Viskas čiki. Čia docentas davė kur voblos.
atsiprašau, biškį pakeliavo, reiks ją padžiavinti. Tegul džiūsta. Čia va, kas čia nutiko? Nieko, krikščiai būrė. O, krikščiai iškė. Netyčia, o jėzau, jėzau. Aš čia pakabino, kam nebūna? O, ateinam langą atsidarom ir imam. Bagažinė jau taip, vaizdas atrodo. Jau daug geriau, jau daug geriau. Valtis, variklis ir sims ir bus liuks. 7:00 vakaro beveik. Nemažai pasidarėm iš tikrųjų. Bent jau burę susidėjom. Bet dar čia liko bardako sunešti į mašiną. Ir susinešti iš mašinos, tai va, einam kur nors, tai atsinešam kokius tai daiktus. Einam išgerti arbatėlės, tentas, rauginti agurkiukai, mažai sūdyti, bakai kūrui, bakai vandeniui. Ir va, taip pagyvenam. Dabar verdam arbatą. Vakaras toksai tykus, tai iš tikrųjų, kai taip tyku, tai net apsirengi taip šilta. Šitas tai toks vilnonis, merino vilnos, termoveivo, tai tikrai superinis, tikrai taip šilta, taip fainai, tik svarbiausia, kad būtų kažkoks tai rūbas, kuris būtų neperpučiamas ir tada viskas, super. Tai va, tai taip ir vakarojam. Kadangi poliarinė diena, tai sakėm, kokios 10:00, 11:00 taip pat pasikuisim ir eisim miegot, o rytoj ryte plauksim į Tromsą. Vėl sakys, tie pradėdavo. Nu ką, pirmą vakarienę, arbatėlė gatava. Na, smagu. Parodysiu jums šiek tiek uostelio, kai vanduo ramus. Čia gyvena žvejai. Prašau, kaip gražu, tyku, ramu, tai vėjukas pakyla, tai nusileidžia ir mes šitaip jaukiai vakarojam. Eisiu dar kažką pasikuist prie laivelio. Živilė pagamins valgyti, išgersim arbatėlės. Poliarinė diena, sėdėsim, kiek norėsim. Bet rytoj ryte, kaip minėjau, kilsim į Tromsą. Na, kaip vakarienė? Man tai gerai, bet kol tu čia jau nufilmuosi, susiruoši filmuoti, aš jau suvalgysiu viską. Labai gerai atrodo. Bulvytės, konserviukas. Labai skanu. Labai. Mes pavalgysim ir išgersim arbatos. Ejo, ramonėliu. Pavakarieniavom, oro šiek tiek subjūro. Nemažai šiandien padarėm, daug susinešėm. Užsidėjau, kaip minėjau, burės, viską. Pradėjo lyt. Nu ir ką, apsitvarkiam aplinką, eisim tuoj miegot. 9:00. Daugiau nesutems, principė, viską. Lietutis nuplaus denį. Čia tentą padėjau. Aišku, ant lyjenio, bet nu ką padarysi dabar. Biški palis, bet viskas turėtų būti čiki. Nuplaus nuo dulkių denį lietus, o rytoj nuplauksim į Tromsą. Nusipirksim tepalo, nu, rytoj kiti darbai, kiti reikalai, tai rytoj ir papasakosiu. Tai ką, visiems labos ir susimatysim rytoj Tromsė. Ai ne, rytoj mes dar plauksim iš čia. Tai va, bus reportažas. Iki.